su Golden Striker mes žaidžiame GTA 5 triukus. Su savo draugu Mantu. Mantas šiaip filmuoja. Nu, pradedam. Šiandien antrą epizodą darau. Šiandien atvažiuojam dabar imti motociklo naują, nes šitą sugedo į garažą važiuos. Štai va, čia, čia gali neskaityti kaip tokio. Muzika tai nekokia. Stone Jumpas! Jo, Stone Jumpą padarom. Taip, atvažiuojame. Taip, reikia nusistatyti kelią. Šiandien kaip antram video man įdomiau dabar yra. Pirmas video nelabai buvo pavykęs, bet vis vien reikėjo. Dabar didelį kelią reikia važiuoti. Aš tai mūsų gražas. Adomcijau, kiek laiko filmuosim? Mes darysim vieną valkiuką šiandien. Arba du. Jau geriau du nei vienas. Bet reikia dabar kartu važiuoti. Žersim jom padaryti. Jei pai. Please, paeik, paeik. Oik, tu savo nepaėjo. Tai tu doncija varyk į kalną. Donatas eiką pasinešęs ant triukų, tai aš žinu. Va ir jisai. Buvo jo galva išlindus. Na, tik geriau video žiūrėkit, ne į taip apsileisti. Nes nuo video išmoksiu dalykus. Atsiprašau, čia nesigavo, bet mokslas pats savo. Jūs driftą kokį padarė? Piškai per tolį nubėgų. Ant tiek driftas gal. Jei jūs video, rašykit komentaruose. Tai va, vadėjau. Nu tai va, atvažiuojame dabar greičiau, po greičiau, kad mūsų spėtume video, didesnį video, kad tikėjom. Jau tai, Donce, jau tai bus 3 tram 3. Nu tai va, važiuojame. Tai va, iš kitai, smagu šiaip, kad tą peisį turi. Bet mano draugas turi, bet jam kaip čia pasakyti pultelio šitą neranda audintuką. Bet čia pasakyti irgi žaidžia daug. Nu, aš turiu ir... Nu, ir Call of Duty ten daug per Xbox'ą. Rytoj gal filmuosiu GTA 4. Nu, nes GTA 4 geriau. Nu, man tai pavyzdžiui abu gerai. Jau 4 minutės. Tik greičiau, nes man jau ranką skauda. Nudreba rankos ir aš negaliu. Visaip ten iš šonus varinėjo. Aš negaliu vietoj. Nu, tai va, važiuojam, biškiam policijos susirodam. Dabar reikia daugiau galvų. Tai kaip į policijos, nesikvėčiau. Oik, tu savo kaip farus įsmūrnu, blimba. Dončia tai varo farus ten į sienas daugiausiai. O čia buvo būtų salto pavykęs. Ir tai jau čia Dončia nužudys. Nes jau jam mažai laifų.
Mes nežinom, ką daryti, bet dantį jaučiu mirs. Teisingai sakė. Atsiprašau, kad biškį mirim, čia biškį. Ir atgavusi netyčia ant polkės susirau galvau matutiklą iš mušos. Tai va, vėl to atgysim ir dabar bus mums arčiau. Dantį ir man duok, ok? Šeimu. Va, dabar reikia laukti. Nu ir va, pradinėm viskas iškėm. Aikinius kažkaip gavau, neturėjau. Aš gaždėjau. Neskaičiau biškį. Krūčiau 6 minutės ir 10 sekundžių. Nu laiko. 6 minutės ir dabar tik 2 minutės. O sekundžių. Jau svagį radom. Va. 500. Na, negražysim tam žmogui, negražysim. Nes esu susidirbėjau mėnesį. Nes bet labai skubu. Jeigu metu ciklą dar škodų neatėpėsim. Nu ir jau toj bus garažas. Ir jau garažas. Amen. Donca, padaryk vieną triuką, nes aš jau atsibodo man. Gerai, sako man, kad vieną triuką. Tai gerai daryti. Nes jau ir taip 8 minutės, tai. Žinai. Nu, kažkur tai bus 11 minučių. Geriau nei 3 tram 3. Tai Doncija padarys triuką. O kam? Jis dar nenumirti. Tai tu nuvažiuosi, Doncija. Nes Donatas pasinešęs ant triuko labai. Aš labai jasnė. Nu ir aš biškį ten padarau kartais triukų. Tai. Nu, tik labai daug. Vaičius nukrėsti. Nu ir toj Doncija darys triuką. Tai darau. Stand jump. Labai dar vieną. Gali dar du. Šitą ir dar du. Gali, jei nemirsi.
E aí, na minha decidência. Vou ver, não, olha que tikrai bus. Dar darysim. Bet šį kartą dabar gerą darysim. Jei bandysi mirsi, tai baigsim mes. Va, dabar šį kartą darysim labai gerą. Kad tu toliau suvažiuosi, kad turėsim didesnį kartą padaryti ir atsiprašau. Ir pakelk priekinį ratą, tada toliau skrysi. Tai nu čia va gerai. Čia tai puikiai. Čia puikiai. Subscribinkit, laikinkit, rašykit į komentarus, kas nori dar pamatyti daugiau video. Nu ir iki kito video. Su jumis aš buvau Donatas, oi tai yra Golden Strikas. Susitiksim kitam video. Ir dar va Donato brolis Lukas. Brolis, žiūrim Gatamą. Lukai, atsisuk. Laikyti man brolis. Jisai žiūri Gatamą. Ir aš va, kuris aš filmavau. Tai visą gerą.